Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai šį. Gražų vakarą su jumis keliaujame į Alytų, kur įvyks, na, galima turbūt sakyti, Nemuno derbis. Alytaus Wolves prieš Prienų Labas Ga susitinka. Ir taip pat turnyrinės lentelės kaimynų akistata. Jonas Andersonas atsako. Taip pat individualaus meistriškumo Rilino krepšio. Kamuolį gauna jis, bando artėti nugarą, Beručkos pagalba. Gerai, susirotuoja gynyboje Wolves, tačiau Arnas Beručka nors ir pribėgo prie Dariaus Tarvido. Baudos aikštelė Dominikas. Pergautas. Smagų metimą turi Dominikas Domarkas ir to nereikėtų nuvertinti. Giedriaus Bergaudo tritaškio nėra pražangos Vitalijui Koziui. Na, lyg ir buvo kontaktas, tačiau teisėjai nusprendė, kad viskas pagal taisyklės, o čia jau kitoje aikštės pusėje. Taiklus tolimas metimas. Perima kamuolį Lukauskis, galimybė Vilkams bėgti į greitą ataką. Ir jos smaigalyje Regimantas Miniotas priekyje Wolves, Marius Kudinas. Tris komandinės jau susirinko. O kelnio pradžio Wolves, o čia Karolis Giedraitis iš trijų taškų zonos pataiko. Lukauskis, 2-2 su Miniotu ir subrėjusi Labas Ga gynyba. Domarko perdavimas į laisvą plotą, tiesiog baigėsi klaida ir Prienų komandos žaidimas. Šio geras perdavimas dėlį ir argentinietis iš viršaus. Vėl. Kaiberis, 6 sekundės, Lukauskis. Dar vienas Lukausko tritaškis ir naujas rekordinis pranašumas Alytaus komandos pusėje. Mindaugas. Miniotas. Ir vėl erdvės po krepšiu, vėl pavyks tai kirsti be kamuolio užtvarą. Ir prieš Miniotą nugarą pražanga ir du taškai. Regimantas Miniotas čia jau vienas prieš vieną, neapsigina. Pasinaudoti Viljamso užtvaromis ir Andersonas jau prieš savo tiesioginį oponentą Keiverį. Kaip žaidžia Justinas Jogminas ir na, ne vėl vyksta užsibaigti. Labas Gas greitoje atakoje 2-1. Negali, tikrai dar bent jau dėl garbingesnio rezultato. O čia dar vienas Labas Gas, greitas išpolis. Pavyksta. Gomesas Delian čia nieko nenuveikė. O Wolves tiesiog toliau smaginasi, bėga. Prienų komandos gynėjas. Šabužys bandė prasižengti prieš Deliano ir Kuanas Gomesas Deliano pelno 2 taškus su pražanga. Domantas Vilys, kuris jį bandė atakuoti. Dar kartą netaikliai ir Prienų klubo agonija šį vakarą baigta. 94-58. Kėlinį su trupučiu pasipriešino Labas Gas.